žodžiu, mama žiauriai tikinti yra. Ir dėl to aš kažkaip tikiu šitą istoriją, nes, nu, jie apie tokius dalykus tikrai neprikolintų. Man šiaip nelabai tokia prikolistė yra. Ir man kaip pasakoja, tai čia, sakau, su egzorcizmu susijęs. Ir galite paguglinti, yra, dabar tik tiksliai nepamenu, Valkauskas ar tai Valauskas, Arnoldas. Jis yra Lietuvoje irgi egzorcistas, jis, jeigu neklystu, dabar yra kariuomenės kapelionas. Ir mūsų šeimina jį pažįsta. Nu tai va, ir čia jau seniai aišku vyko, bet pasakojo, kad atėjo vieną kartą į koplyčią pas tą kunigą, viena tokia susirūpinusi kažkokia moteris, sako, blema, tipo, kažkas yra negerai su mano sūnu. Ir papasakojo tokią istoriją, kad sako, jis jau gal 2 savaites, sako, atsikelia, tiesiog atsisėda ant lovos, tipo, iš ryto, ir sako, visiškai neįda, tiesiog atsisėda ir žiūri į vieną, į tipo, tą pačią sieną. Ir to lygiai tą patį tašką. Jį ten jau susirūpinus karočiai, ateina jo kažko klausia, nieko neatsako, tiesiog toliau žiūri tašką. Nu, gerai, pizdu. Bandė kalbėti su psichologais, bandė su kitais kalbėti, nieks nieko nežino, nieks negali padėti, nes jis pats net nieko nešneka, žinai. Atnešė jam valgyt, išeina iš kambario, grįžta, tai ten vos kažkas ten atrodo, vos net ten šakutė tik pajudinta, ten beveik nieko nevalgo žmonės. Ir jau žiauriai susirūpinus, tai nuvarė pas tą Valauską ten tą egzorcistą. Ir sako, gal galite ten padėti ir taip toliau. Nu gerai, tai karo čia su savo draugais kažkokiais tiesiog paėmė jį, jie įnešė į mašiną ten savo tą sūnų, nes jis tiesiog neįdėjo. Jis visiškai be jokios reakcijos, jį atnešė pas tą kunigą į koplyčią. Ir sako, jis jį pamatė ir iškart sako, kažkas ne taip. Nu, tipo, sako, kad, tipo, jaučiu, kad kažkas taip. Sako, per savo gyvenimą esu jautęs apsėdimus, tipo, tiesiog iš vidaus, sako, tas pats jausmas. Ir, žodžiu, egzorcizmas vyksta dar taip, kad kunigas ir dažniausiai vykdo vienas kunigas, bet dar jis, tipo, į pagalbą gali pasikviesti dar labai tikinčių žmonės. Nu, ir iš tos bažnyčiai ten buvo, kurios ten tos reguliarios jau babutės, kurios kiekvieną dieną ateina, karočiai ir meldžiasi. Paprašė jų pagalbą. Sako, viskas, ką jums reikės padaryti, tiesiog uždėti ranką virš galvos, neliesti, bet, ta prasme, virš galvos ir su manim kartuoti maldą. Ten kažkokia special. Viskas gerai, atvarė, uždėjo tą rankas, pradėjo kalbėti maldą. Ir maždaug po 2-3 žodžių jos staigiai, ta prasme, kūnas, o tiesa, jis sėdėjo ant kėdės. Jo kūnas to sūnaus staigiai taip persikreipė, ta prasme, sakė, fiziškai neįmanoma žmogui taip persikreipti ir tokią formą išgauti, kad ten nelūštų bent jau, nežinau, 10 kaulų. Ta prasme, staigiai išsirietė kažkaip ir pradėjo tokiu durnu, tipo, balsu, vos ne tik atspėkt, bet, tipo, nu, tipo, reakt, kažkas tokio. Ir viena iš tų babučių žiauriai peršiko ir karočiai išbėgo, o šito daryti negalima, kad, nu, tipo, jokiais būdais negalima nutraukti tos maldos. Bet į panikos apimta karočiai išbėgo ir tada reikėjo, tipo, tęsti toliau. Tai, paprašė, tipo, atsinešė paskui tas kunigas virvę ir jį pririšo prie tos kėdės, kurios sėdėjo. Ir sako, labai prašau, tipo, neišsigaskim, nes čia reikia vienybės ir panašiai, tipo, reikia tęsti maldą. Nu, gerai, ten susikupa, varo toliau. Vėl uždėjo rankas virš galvos, pradėjo sakyti maldą, biškį daugiau praėjo žodžių. Nu, čia sakau, čia jo pasakojimas yra, bet sako, jis vėl ant tiek persikreipė ir kai persikreipė jo kūnas, visos tos rankos, kojos, ta virvė tiesiog jis išpiešė taip momentaliai. Ta prasme, atrodo visiškai nežmogiška jėga kažkokia, suplėšė tas nafik virvės, sulaužė kėdę ir tiesiog nukrito ant žemės. Ir tada jau ten jau, nu, kadangi jau taip patęsė toliau maldą, ten jau vos ne visi užsimerkė, ten jau pizė apsišykė visi, tęsė toliau maldą ir jis tiesiog ant žemės gulėdamas pradėjo vartytis vėlia kaip, kalatotis, bet sakau, va tokiais judesiais, kur sako, nu, žmogui tiesiog taip padaryti būtų neįmanoma, nesusilaužius ir rankų, ir kojų. Pradėjo vartytis karočią, užbaigė ačiū Dievui tą maldą, ir staigiai žmogus nusiramino, atrodo, kad tiesiog miegojo. Staigiai nusiramino, praėjo gal kokią 10 sekundžių, ir žmogus tiesiog atsikėlė ir visiškai ramiai, tipo, o, sako, kas čia toks, užsimiegojęs, tipo, sako, kas čia įvyko, sako,
sveiki, taip, labą dieną, ten aš ten savo vardą pasakė, ten prisistatė. Sako, gal ten paaiškink, kas čia vyksta. Ir ta prasme, žmogus visiškai atrodo, vat ką tik atsikėlė po žiaurį ilgą sapną. Ir, nu ką, ir viskas, nuo to laiko sakė, jau kažkaip ten jau praėjo tie visi čiūlai. Tai va, realiai tokia ir yra istorija. Bet, nu, sakau, aš įrodymų neturiu. Aš pats netikiu tokiais dalykais visiškai, bet dėl ko aš vis karts nuo karto šitą istoriją prisimenu, nes mane pasakoja mama. O, sakau, mano mama tikrai, nu, neprikolinti tokiais dalykais, nes jį yra žiauriai tikinti žmonės. Nu, yra Kaune, kleboniškai ištelė, kas iš Kauno žinos apie tą istoriją, kad ten, kai atvarai naktį, nu šiaip pabūt ar ten kažką, yra toks senis, yra čia, ten neaišku, nei kas yra, toks, nei kas toks, kaip jis atrodo, jo veidas, sakė, yra, nu, su, ten visas, sudraskytas kažkoks ten, nu kas matė, žinai, pasakio. Tai va, faktas toks, kad jisai, tu būni sėti kai marinį mašinui ir jisai primesk, jisai stovi ir žiūri tave. Ir tu, nu, tau lekai kaip ir nefainai, tu išlipi pažiūrėti, žinai, eina į mišką, ir tu paskai, nu, ir nieks neina, nieks neišdrįsta paskai eiti į mišką. Tai va. Ir, nu, mes, nu, galvom, padarysim šitą bairį, žinai, kad, nu, karoči, nu, mes norėjom įstikinti, žinai, tai mes neradom to senio, bet jisai per mašiną stovėjo, nu, per kokius 5 metrus, į juos žiūri, primės, ten, net yra videkas, primės, yra videkas, aš parašiau draugelį, kad atsiūstu. Laukiu. Videk, turime senį, jis ir nueina į mišką. Ir dar apie tą patį mišką kleboniškio yra sekta. Neaišku, ten ką jie daro, nei kam reikalinga. Ten naktį, jeigu nueini į mišką, kažkur ten apie 12, apie 1 valandą, ten senį vaikšto 5 čiuvakai baltai apsirengę. Ir jie... Yra videkas, kur, karočia, kitą dieną rado ten... Stirna, karočias, nupjauta galva, ten, nu, ten, tokių dalykų ten vyksta, kad... Čia prieš 3 metus buvo, kai man 19 metų buvo, žodžiu, Tinderio mečas buvo. Galvoju, karočia, nu, bendravom, su porą valandėlį su mergička pabendravom, jau galvoju, karočia, gausiu įmerkt, varėm susitikt, susitarėm, prie Vingio parko susitikt, prie tų didelių laiptų, žodžiu. Nu, nuvariau aš ten aikštelį, palikau ten kaip į Vingį įvažiuojant, tai yra nedidelė aikštelė. Tenai palikau, karočią, mašiną, ėjau link šito, link tos aikštelės ir kur dachuja, žodžiu, laiptų yra ten tokios kolonos. Aš praėjau tas, karočią, kolonas, stoviu, nieko nematau ir žiūriu, už tų kolonų, karočią, ateina, bet tikrai ne merginau kažkoks patsas. Tai, karočią, aš ar tik jo... nedasileidau, kad iki manęs daitų, tai aš ten pisaukštį. Tai žodžiu, po to laiko jokių Tinder, jokių šitų... Tai, tokių puslapių visada, jeigu reikia mergičkos iššaudyti į klubą savarų, nes po to laiko. O tuo metu tai ten iš vis taip įtepęs buvau, kad... Žinai, kaip iš Vingio išvažiuoti, negalima iš karto į kairę. Aš į kairę pisaukštį. Tai buvo perškas baisiai. Tai vat, karočiu, vaikai, nesinaudokit Tinderių, nes daug yra fake. Žodžiu, taip, žinai, pradžiai nieko nebuvo, aš kad ties 10 minučių palaukiau. Ir žodžiu, ten kaip linktų laiptų einant nuo pagrindinio to kelio. Yra tokios kolonos, ten kažkoks pastatėlės, 2 kolonos. Ir per tas kolonos matau, žinai, ateinant, bet sudėjimas tikrai ne moteris, ne joks vaidoklis, ne niekas. Nu, patsas, grinai žmogus, su kapišonu, ten, žinai, tamsu. Nu ir tokių greitų žingsnių link manęs, nu, žinai, aš nedasileidau ir tiesiog bėgau ten per tuos laukus. Bet karočiu, žinai, jaučiu padūręs būtų arba įžaginęs, arba apiplėšęs, nu, bet karočiu, pasimovo ant kažkokio tai galvojo. O negaudė? Ne, jis karočiu negaudė, aš tiesiog pabėgau, paskui bandžiau, žinai, parašyti vėl per tą patį Tinderį, bet jau buvo ant kita ištrinta. Tai kaip ir jasno buvo. O viskas buvo taip, kad, žinai, nu žiauri, realiai. Net Instagramais pasikeitėm, viskas, nu žodžiu, ant tiek viskas buvo.